Pagaminkime pachmo sriubą per 3 minutės. Jūs ką patikėjot, tai gal dar ir kalėdų senelių tikit. Aš esu ant tikro pachmo, čia yra tiesiog tinginių azijietiška sriuba. Pirmiausia, sriubą pradėsim nuo to, kad reikia atrasti kažkokią prieskonę, žalialas ar kažko, kas sriubai suteiktų minimalų skonį. Šiuo atveju šausim česnako. Ant pachmo čiliuko reikia, tai va, paimam, užteks manau. Einam suspjausti česnako. O kaip skaniai kvepia česnakiukas į sviestuką. Visio minutę pakepinam, nes jau pradeda dugnas tiesiog svilti. Gal nesudegšiu. Tada važiuojam toliau, darom sultinuką. Tai pilam vandens. Atskleisiu šefo paslaptį, kiek įsipilsit vandens, tiek turėsit sriubos, žinokit. Tada pasiėmam vištienos arba grybų sultinį, aš renkuosi grybų. Ties, ką jūs norit, ką turit, ko jūs čia manęs klausite. Vienas, opa, antras. Nu ir dar šaunu trečią, davai. Man chemijos reikia. Realiai pasakysiu, jau pusės ribos turim, dėsiu tokius, blet, vėl ne tuos nupirkim. Tiks šitie ryžių makaronai. Makaronus virsiu atskiram puodė, nes tiesiog esu profesionalė. Galite ir žinokit bendram. Ištraukiam iš šaldytuvo beveik jau pradedančius pūti šampinjonus, kurie galėjo gal savaitę ir niekas su jais nieko nedarė. Va taip supjaušiu grybus, realiai į 4 dalis, nes aš esu įpratusi prie didesnių. Bandymas sultinuko. Ar valgomas? Pats tas. Jaučiu kaip pachmas jie. Dabar į šį žaidimą įeis 2 game changeriai. Pirmasis būtų kokosų kremas iš Veldan, iš mano mylimiausios parduotuvės Maximas. Šiaip visus produktus tenai ir pirkau. Va toksai. Tai aš tiesiog jo, žinokit, negailiu ir šaunu visą. Opa! Kokosų kremas yra, jau sriuba darosi panašesnė į azijietišką, bet dar vienas game changeris, tai tom jamo pasta. Čia vieną dedam drąsiai, in tokios įdomios tekstūros. Dėjai, viso, važiuojam. Palaukim biškutį, kol pasta pratirps. Tuo tarpu dedam makaronus, šio 4 minutės valdom, tai žiūrėsim. Ar kaip visada meluoja, reiks pusvalandį dėti. Ragaujam sultinuką mūsų. Jau sultinukas geras, žinokit, bet aš dėčiau antrą, kadangi tokias pat neturiu tom jom, tai turiu raudonojo kario pastą. Nežinau, koks skirtumas, šitas, man atrodo, karis aštresnis gal biškutį. Bet žodžiu, kaip jums tokiem, žinokit, nepajusit jūs ten skirtumą, ar tas sueina, bet kuris. Nu, davai, pusę įdedu ir tada žiūrim. Tada dar pasiemam imbiero šaknį, ją nuplaunam. Aš realiai neapsikraunu, žinokit, ir net nelupu jos, va, tiesiog tarkuoju iš karto, per smulkesnį tarką. Tada pasakot draugeliui laimonui. Aš pradžiai dėčiau pusę, po to irgi žiūrėsim. Žinokit, gyvenimas gražė. Ir kad pastos nešvaistyti, tiesiog aš ją visą sudėsiu, nesidėsiu į šaldytuvą ir sakysiu, jau panaudosiu kažkada kitur, bet niekad nepanaudosiu ir tiesiog ją išmesiu, tai dėl to geriau sudėsiu čia. Makarai dar sugers biškį tą aštrumą, neprapuls, kaip sakė. Ragaujam makaronus. Dega pirštai, blėt. Kaip man pataikysiu burną, ne. Beveik. Makarai gerai, biškį druskytės dar įdėsiu. Prūstų iš pakelę. Gerai, kad makarai toliau nebevirtų, nes mano sriuba dar reikalauja poros minučių. Aš tiesiog nupilsiu tą karštą vandenį ir apipilsiu juos šaltų. Makarai laukia savo šlovės akimirkos. Dedu krevetkas. Turėjau šaldymo kameroje, su akcija pirkau. Tai dedam jas. Krevetkam reikia tik poros minučių, tai čia jau viskas. Sriubos pabaiga realiai. Tada šaldytų midijų nusipirkau. Irgi reikia minutėlės 2 jaučiu, tai tiesiog. Jeigu jau esat pažengęs virėjas, tai galite dėti, jeigu turi tokio dalyko žuvų padažo, fish sauso. Kokį, 2 šaukštus tikrai dėsiu ant tokio puodo. Oi, biškai jūs išnekėjau, grybus pamiršau sudėti. Čia, žinokit, jau realiai puodą nebetelpa. Gal tilps kažkaip. Čia tokios ribos, tai dar aš nemačius realiai. Čia kaip mano stiklinės penktadienio vakaro. Tokios pilnos. Dar 105 kartą paragaujama, ar skanu? Skanu. O dar, kad atrodytų, kad pilnai nusimanau kažką gaminime, tai įdėsiu dar sezamų aliejuko porą, va taip iš tokėlį. Tiesiog dėl skonio. Ta realiai sriuba baigta. Tai liko eit paragauti, bet kadangi aš pati savo maisto vertinti negaliu, nes tai būtų nešališka, todėl reiks laukti savo senio, kol grįš ir tada duosim paragauti jam. Nu žiūrėk, aš čia padariau sriubą, dariau video tokį, tai tu pasakyk čia, oi, kokia skani sriuba, kokie geri ingredientai. Pagražink. Kaip tu moki valgyti daryti, jo, aš kaip visą. Denisas bandys mano sriubą ir pasakys savo nesumeluotą nuomonę. Nu, bandom. Ar esate ant pachmo, Denisai, kad ragautumėt šitą sriubą? Viškuką.
Aštrumo yra. O, ir midijų yra. Wow. Čia ne vienintelė midija, kurią šiandieną rasi. Aš žinau. Džiūrinė sriuba tiesiog. Kosmosas. Restoranuose tokių sriubų nebūna. Kaip čia skaniai padaryti. Wow. Kiek duotum? Duočiau viską duočiau. Duočiau kokį tikrai 30 eurų. Drąsiai. Sriubą, ne vieną? Taip. O, pasirodo, tikrai nebloga ta sriubytė. O kad viską gerai skandukas priimtų, jums padės birutė su daug mineralų. Sveikatėlė.